būkite pasveikinti įsijungę šią tiesioginę transliaciją iš Lietuvos sostinės Vilniaus Jeep Arenos, kur... čia Šiaulių atsakas. Gražus perdavimas į baudos aikštelę. Denisas Krestininas verčia taškus. Lauka Girdžiūnas pašokdina varžovą. Ir Mindaugas Girdžiūnas smeigia tris taškus į varžovų ginamąjį krepšį. Jis tikrai nesudavė to į knockdowną, bet jau pasiunčia. Šiauliai išsaugo kamuolį pakankamai sudėtingoje situacijoje. Van Vlytas suklaidina Gytį Radzevičius. Rytui nebelieka laiko atakai. Kamuolys iš Andrew Gaudelo po rankų vis viena. Randa būdą. Net savotiškai keista, kad stiprioji Marčiulionio žaidimo pusė. Bet jau kol kas Ramonas Ivanauskas. Kitsingui dar kartą Kitsingas, dar kartą taikliai. Ir Estas klysta Andy Van Vlytas. Na, iš kūno kalbos matosi, jog Šiauliai tiesiog... Jau leiskis nesileidęs vis viena. Meistriškumo skirtumas tarp šių dviejų komandų dabartinius. Rytas Furmanavičius Stankevičiui. Ir Eimantas Stankevičius smeigia tritaškį. Mums pristato pigu.lt. Eimantas Stankevičius, gražus reidas, dvitaškis kairė ranka. Atmestas kamuolys, Rapolas Ivanauskas. Reikia mesti iš toli ir tą daro taikliai. Rapolas Ivanauskas. Ir tas neryštingumas baigėsi klaida. Andy Van Vlytas. Tais metais dar sykį pusfinalyje. Čia gražus Deniso Krestinino blokas. Arba Viskonsino Barsukų krepšinio klube. Super grėsmingas pavadinimas. Jis žaidė kartu su Nigelu Hayes. 30 taškų. Augustas Marčiulionis. Telefono užsklandos vertas dėjimas. Čia dar ir Andrew Geltmoko tritaškis ir... Atšokęs. Perskriejo vidurio liniją ir čia Arnas Adomavičius. Eimantas Stankevičius pagazdino Augustą Marčiulionį ir pats nusišypsojo. Nusišypsojo ir Augustas, tikiuosi, jog nusišypsojote ir jūs. Bent sykį šios tiesioginės transliacijos metu 98-60. Tokiu rezultatu pirmąją BetSafe LKL 2000.